Treneri, turėjot teritorinę persvarą, atliko daugiau pavojingų epizodų. Iš esmės tik rezultatas blogas šiandien? Tai taip, tik tai rezultatas, sakau. Vyrais galiu tik tai didžiuotis, tai kaip jie, kai atėjau, kaip atliko darbą ir kaip iki galo ištraukė, tai mūsų ir sutarimas buvo, kad niekados nenuleisti rankų bet kurią momentą. Ir šiandienai, aišku, kaip ir galbūt kitose rungtynėse buvo marti, sakykime, ir pergaliu, bet patys neįmušam, aišku, tada sunku laimėti rungtynės ir tą šiandien pamatėme. Daug kas kalbėjo apie tą intrigą lentelės apačioje. Mažai buvo kalbama apie intrigos nebuvimą viršuje. Šiek tiek pakišo koja tų klausimų tvarkaraštis, kad tos nominaliai stipresnės komandos iš esmės jau atostogavo. Tai nežinau, žinokit, matai, žiūrint į savo tą, ką mes galim padaryti, galbūt nepasinaudojam, kas priklausė nuo mūsų. O kas nepriklausė nuo mūsų, tai vėl ten negaliu aš komentuoti, nes, sakau, reikia pasižiūrėti, kas ten vyko, kas ten žaidė, kur žaidė, kokie žaidėjai žaidė, nes, nu, čia ne man spręs, sakau, kas priklausė nuo mūsų, mes pasitengiam padaryti maksimaliai. Ir aš tik sakau, dar kartą galiu padėkoti grupį, nes tikrai iki paskutinių, kaip sakant, rungtynių, iki pačių minučių paskutinių kovojo, stengėsi, norėjo laimėti ir parodė charakterį, mūsų sutarimus. Buvo marti, aišku, to viso, bet neišėjo išplėsti pergalės. Komanda surinkus 38 taškus, iškrenta iš lygos. A lygai čia iš vis nenormalų skaičiai iš savo karjeros, atsimenat kažką panašaus? O dabar nepasakysiu, žinokit, nežinau, aišku, sakau, šie metai yra, aišku, tokie keistokie, aišku, iš daug prasmių, bet yra pamoka tikriausiai, kurią reikia priimti ir, aš sakau, stengtis nekartoti jų.